Sveiki. Šiandien rugsėjo 23 diena, 577 diena. Aptarsim labai trumpai, turbūt bus viena iš trumpiausių apžvalgų mano, kurias dariau būtent apie fronto liniją. Kas svarbiausia? Tai, kad kalbos eina, kad gaus atakams ir turbūt Kryme buvo susprogdintas Juodosios jūros štabas, kur sunaikinti du generolai. Tai yra daug. Nuostoliai didelį gamą sakyti. Taip, pradėsime nuo to, kad pirmiausiai dėkui tie, kas prisijungėt prie kanalo, dėkui, kas spaudžiat laikas, skatinat vienai par kitaip, sakym, parašydami komentarus. Aišku, galėtumėt ir išduoti klausimus, kuriuos atsakiau, dabar ir klausimų neturiu aš iš tikro, į ką atsakyt, nemačiau, kad būtų ten kažkas rimto. Taip pat dėkui, kas remiat per Contribee platformą. Aišku, prisidėjot prie projekto, už geros savaitės išvažiuosiu, tai nėra didelė paslaptis, laukiu dronų, vakar testavau naują paleidimo sistemą, man patiko paleidimas iš tikro, technika šiek tiek pamokė kitokios dronų paleidimo, žiūrėsim. Tai va, situacija tokia. Kaip ir minėjau, Amerika vis dėlto neoficialiais kanalais NBC kaip ir sužinojo, kad atakams gaus Ukraina. Čia yra geros žinios. Aišku, daug kilo klausimų, kurie bus panaudoti, ar leis panaudoti Rusijos teritoriją, neleis panaudoti Rusijos teritoriją. Čia daug politinių sutarimų, kurių mes tikrai dar nežinom. Ir jeigu gaus, ir ką jie galės su jais daryti. Viena aišku, kad Krymo tiltą jie tikrai pasieks netgi iš dabartinės teritorijos. Pliusas tas, kad išnaudos tos pačius HIMARS paleidimo sistemas. Tai čia yra labai gerai. Toliau galima sakyti geros naujienos iš Krymo. Krymą atakavo eilinį kartą greičiausiai SCALP raketos, atskrido į Sevastopolį, pataikė į štabą, Juodosios jūros laivyno štabą. Prieš tai atsarginė vadavietė, dabar štabas, ten turbūt apsauga oro erdvės yra kiaura kaip rėtis, kaip aš sakau. Nes ta ataka tikrai davė rezultatą, manau, ukrainiečiai pasiekė savo rezultatą, sunaikinti du generolai, kol kas oficialiai nepatvirtina, bet vienas be sąmonės, tipo vienas sunkios būklės, kitas be sąmonės. Nu, tai, sakykime, nurašysim, kad jau tikrai, bet artimiausiu metu bus išvesti iš rikiuotės ir juos teks pakeisti. Tai jau yra pliusas didelis. Toliau, kas pasiekta, tai kad kodėl tai pavyko padaryti, tai iš tikro pirmas dalykas tai, kad kai perėmė Boiko grėžinių vietas, platformo, jie nuėmė rašistų būtent radiolokacinės stotis. Tai šitie dalykai neleidžia, štai, būtent ir leidžia, pirmiausiai leido priskristi prie S-400, kurias dvi sunaikino būtent Kryme, tai jau yra pliusas. Ir dabar būtent neleidžia jiems toli matyti. Tai reiškia, jie gali, ukrainiečiai gali arčiau priskristi su 24-ais ir tiesiog paleisti SCALP raketas. Tai yra labai gerai. Reiškia, Krymas tampa rėčiu, kur greičiausiai, žiūrėkim, dar nenustepkim, kad po virš Krymo pradės skraidyti ukrainietiški su 24. Čia būtų nonsensas. Neturinti aviacijos valstybė laimi oro mūšius, oro erdvę kontroliuoja, neturinti jūro laivyno, naikina antrosios pasaulyje valstybės kaip arba kariuomenės laivyną. Čia yra tikrai dar vienas bus nonsensas. Bet apie tai manau, kad reiks tiksliau palaukti dėl viso šito ir pažiūrėsim, kas kaip vystysis toliau. Iš tikrųjų vystosi tendencingai ir gerai, aš kaip sakau. Aišku, kaip ir minėjau, fronto linija yra pristojusi. Per tas dvi dienas vakar ir šiandien iš tikrųjų įvyko šiokių tokių pakeitimų. Visoje linijoje ir Kupensko kryptyje, ir Kliščievko, ir taip pat Melitopolio kryptyje, sakykime, tai vat šitoj vietoj dabar ir pradėsim. Būtent nuo Kupensko reikia atsidaryti žemėlapį, kaip tik turiu Kupenską priešai save. O tai va.
Šitoje vietoje, šitoje linijoje, aišku, kovos ne silpnėja, kaip, sakykime, galima taip išreikšti. Čia yra intensyvios kovos. Sinkyvka jau ne pirmą kartą yra rašistų paimta YouTube kanalų arba Voinkoro informacinėse šaltiniuose, nors realiai linija kol kas yra nepakitusi. Ir čia ukrainiečiai tikrai laiko gerai gynybą. Ką dar galiu atsakyti, šį čia kažkur tai netoli ir buvo paimtas tas belaisvis, čia vienu metu praskrydo per internetinius kanalus, kaip ant kalno mūrai, jeigu neklystu, ką jis ten mokė, lietuviškos dainos, naujas balsas lietuvaičio, kurio nežinau, iš balso net pažinau, kas per vienas, bet žinau, kad tai yra sodo linija tarnaujantis lietuviai, reiškia, jų gretos pasipildė, nes buvo du žmonės, dabar trys greičiausiai. Tai yra smagu girdėti, kaip tik jie prašo paramos per lockdown, kiek mačiau, prisidėkit irgi tas pas, jeigu galit palaikyti, tikrai bičiai dirba. Vienas dirba su dronais, kitas dirba paramediku ir daro tam tikras operacijas. Jis yra ne tik paramedikas, ryšininkas ir dar, jeigu neklystu, dar vienas prisilybė kaip pėsniko turi. Tai žmogus tikrai dirba savo darbo. Kitas su dronais, o trečias dabar prisijungęs, nežinau. Greičiausiai šaulys kol kas, bet tai yra vis dėlto gerai. Jau matom lietuvis tikrai judančius fronte ir iš fronto ateinančias informaciją, kad tikrai lietuvių yra. Nedaug, mūsų ir taip nedaug yra, bet jų yra. Taip, toliau, vat, jie kažkur ties Kislyvka, jeigu aš neklystu, buvo tikliau perėmė tą belaisvį iš šinai. Toliau mes turime Novosėdovka, čia mūšiai kaip ir nepakytę buvo, galim pasižiūrėti, ar neapsirikau peržinamas, ruoždamasis apžvalgai. Ne, ties Kislyvka niekas nepasikeitė, per 24 valandas tos pačios pozicijos, kaip užėjo į priekį, ten porą kvartalų, taip ir liko. Šiaip yra pasikeitimai ties Novojegorevka, jie įdomus yra, vienoje vietoje, kaip sakau, pliusas, kitoje minusas. Tai vat galit, aš padidinsiu žemėlapį, galit pamatyti, kaip viskas pasikeitė yra. Būtent vat šitoje vietoje, kur dabar pelytė praėjo, vienoje vietoje ukrainiečiams pavyko prasilaužt, kitoje vietoje, va taip turėjom vakar situaciją, kaip atrodė, kaip matot, taip dabar turim šiandien. Tai, kai sakau, čia yra pozicinis karas, dabar vieni su kitais stumdosi, šiandien mano pozicijos ir rytoj tavo pozicijos ir nieko nepadarysi. Tai kol kas, manau, didelio pakitimo čia nebus, artimiausiu metu vyks gynybiniai mūšiai, sakykime, ukrainiečių pusės ir naikins priešą, tai, sakykime, jis stabdys ir silpnis, naikins gyvą jėgą, techniką. Su technika čia labai puikiai tvarkosi ukrainiečių artilerija, per šią savaitę čia ne vienas video pasirodė šitos krypties, kai buvo sunaikinta rašistinė artilerija, rašistinė technika, tarpių tarpo tankas T-90, tai čia yra visai neblogai. Toliau judam link Kreminos krypties, čia įtampa vėlgi ta pati didelė išlieka, nori, nenori, rašistai čia yra tikrai pritraukę rezervų, buvo pritraukę, čia dabar išmetė yra, bet vis dėlto jie bando kvailai pagal įsakymą vykdyti įsakymą į mūšį, į puolimą ir tai daro. Tai šitoje vietoje vyksta daugiau, ukrainiečiai yra gynyboje, o rašistai bando pulti. Gauna malką, kaip aš sakau, ir atsitraukia. Belohirovkos krypti visiškai be pakeitimų, čia pagrindinai kovos vyksta, jeigu taip sakant, ties kasyklą, vat mes ją turim, kreidos kasyklą. Šį čia. Tai yra dėl jos kovos vyksta ir čia įtampa didžiausia, o didžiausia vietos kaita pozicijų, tai yra būtent va čia yra dirbtinis kalnas, terekonas, aš net nežinau, kaip jį išversti į lietuvių kalbą. Tai yra didelis supiltas kalnas. Tai jisai, tai va čia ir vyksta pagrindinės kovos. Šiandien ukrainiečiai, rytoj rašistai. Rytoj rašistai, po ryt ukrainiečiai valdo. Tiesiog stumdos iš poziciją, iš rankų į rankas eina. Tai tokių didelių pakitimų čia kaip ir nėra. Stabili situacija, kaip aš sakau, jinai yra be pakitimo. Toliau mes judam čianai, link Bachmuto, tai ukrainiečiai bando pradaryti prasilaužimą
tarp Razdolivkos ir Veselės, jų tikslas yra išeiti ant Jakovlivkos ir užėti už nugarį Soledaro. Tai vat vienas iš dalykų, tai ką dabar daro šitoje kryptyje, tai ukriniečiai va šitą užduotį ir bando įgyvendinti. Kol kas didelių pasiekimų nėra, čia galim pasižiūrėti per parą, likai nebuvo fiksuota nieko, bet čia jau artileriniai apšaudimai, pozicijų naikinimas labai stipriai jaučiasi ir ukriniečiai čia turi pranašumą, sakykime. Toliau mes turime situacija visiškai be pakeitimų, tai yra Berchivka Jagadnė, Chromovė arba Krasnagara šitas rajonas. Čia ukrainiečiai stovi visiškai gynyboje, o rašistai čia yra, turi iniciatyvą puolimui. Bet kol kas situacija yra be pakeitimų, išskyrus va ten, kai viena laimėjo žalią juostą, ar zelionką vadinamą, ir viskas, tai daugiau jokių pakeitimų nėra. Laimėjo, aišku, rašystė, atsiprašau. Turim šiek tiek pakeitimų ties Klišievka, čia ukrainiečiai puikiai pasirodė. Tai pirmiausiai rašystus jau bando išstumti iš už geležinkelio linijos ir šiek tiek pasistumė Klišievkos kryptyje. Tai vat dabar parodysiu, kas įvyko prieš parą. Va šitas kamputis buvo atkovotas. Rašystus jau stumė arčiau Bachmutko supelio ir nori, kad jie pasitraukti iš ten. Aišku, čia nedidelis laimėjimas, bet jau yra laimėjimas, yra judesys. Aišku, kai aš sakau, kol kas aš nematau didelio proveržio šitoj krypty, tai yra išsišaldžiusi situacija ir aš nemanau, kad gali būti didelis greituoju metu proveržis. Tam reikės daug laiko ir labai stipriai padirbėti. Aišku, kas gerai, čia ukrainiečiai jau pritraukė savo artileriją, tai 155 kalibrą, kuriuo siekia būtent kelią iš Debalcevo į Slovenską. Tai, sakykime, kaip ir minėjau, buvo tikslas pasiekti, jie dabar pasiekė. Tai va šitą kelią ugnies sistemomis jau kontroliuoja. Reiškia, rašistams sunku tampa vykdyti logistiką, nes automatiškai ir šitas kelias yra kontroliuojamas į Bachmutą, tiksliau Bachmuto grupiruoti, įvežti amuniciją, atvežti aprūpinimą, gyvąją jėgą, prijudėti technikai, jau darosi sudėtinga, nes šitą kelią kontroliuoja būtent ukrainiečių artilerijos sistemos ir tai, kas juda, naikina. Tai vat Klišievkos, Andrijevkos išlaisimas, tai ir davė tuos pliusus. Aš nebuvęs nei Klišievkos rajone, nei Andrijevkos. Kurdiumovka, negaliu pasakyti, kad jinai yra aukštumoje, ten skraidės, nepasirodė, kad ten būtų didelės aukštumas. Bet, sakau, kol kas Klišievka davė savo privalumus Andrijevkos išvadavimu ir leidžia būtent ukrainiečiams pasiekti šitą logistinį svarbų kelią. Tai yra tikrai svarbus logistinis kelias. Ir manau, kad tai yra laiko klausimas. Aišku, galbūt ne artimiausių savaičių mėnesio, bet žiemos periode aš manau, kad ukrainiečiai privers rašistus atsitraukti bent jau iš Bachmuto. Tai tikrai, nes čia yra sutelkta apie 50 tūkstančių kariuomenės grupiruotė. Tai yra daug. Aišku, pasirodė vėl čianai, jeigu aš neklystu, Klišievkos kryptyje, Wagnersai, kaip jie išsireiškia žvalgybą. Aišku, ne tie Wagneriai į Wagnerio kontorą, bet Wagneris, kuris Liepos mėnesį pasirašė kontraktą su ZSU. Tai vat šitie zekai pasirodė čia ir jie jau vykdo tam tikras užduotis. Toliau judam linką Andrijevkos. Čia situacija yra pakeitimo, pagrindiniai mūšiai vyksta ties Opotne ir Pirmamaiske kryptimi. Aišku, kur ta Balka ir Kamenka standartiškai rašistai bando atakuoti ir įstumti ukrainiečius, bet kol kas situacija yra be pakeitimo, ukrainiečiai gynyboje, rašistai puola, gauna, atsitraukia savo išeities pozicijas. Marinka visiškai be pakeitimo, išskyrus, jeigu aš neklystu, ne, be pakeitimo yra. Jo, be pakeitimų situacija. Toliau, kaip ir minėjau, Novo Donesko kryptyje, Novo Majorsko ukrainiečiai privalėjo atsitraukti už upelio Šaitan, jeigu aš neklystu, upelis yra. Jis yra kaip tik dabar linija reina per tą upelį.
Tai ukrainiečius privertė rašistai atsitraukti ir pereiti šitam rajone į gynybą. Nieko nepadarysi. Tokia situacija yra, kokia yra, ir čia vyksta karas, o ne Call of Duty žaidimas. Šiandien pralošiam, prarandam pozicijas, rytoj atkovom. Aišku, čia buvo nedaug prarasta, bet yra prarasta. Reiškia, iniciatyva šitoje vietoje kol kas yra rašistų pusėje ir rašistai sugebėjo stabilizuoti, kaip sakau, savo gynybą. Didelis judesys, kaip ir prasidėjo ties Zavitna Bažanė, sunku pasakyti, kas čia vyksta, bet pagal ukrainiečių informaciją, čia prasidėjo didelis judesys iš ukrainiečių pusės. Bet kol kas aš jo nematau, negaliu atsakyti, ta informacija yra tokia iš vieno šaltinio, kad ten yra judesys, bet sakau, sunku dabar kol kas tai pasakyti. Aš vėlgi sakau, situacija yra įsišaldę, nes čia yra pritraukti rezervai, būtent sustabdyti ukrainiečių puolimą. Tai iš naujo pradėti puolimo operaciją bus tikrai sudėtinga, jeigu ukrainiečiai nepadarys kažkokios pažangos, kurios mes nežinome, sakykime. Tai šita situacija yra tikslinga, dabar yra, aišku, visas mūšis vyksta ties Prijutnoje, čia ukrainiečiai bando pasigerinti pas poziciją, sakykime taip, nes jeigu aš neklystu, tuoj palaukit. Taip, Gulejpolė, Orichov, biškį pasikeitė. Paleidom tokį žemėlapį. Ai, neleidžia. Gaila išdidinti. Čia turėtų būti būtent ties Prijutnoje, va šitam kampe. Čia yra aukštuma. Ir tą aukštumą ukrainiečiai bando, iš tikslios vietos, nelabai galiu, galbūt neprosiu, bet kad suprastume, apie ką mes kalbam. Tai va šitą aukštumą, va šitoj va vietoj kažkur, ukrainiečiai bando atkovot, kad galėtų toliau atkirsti būtent šitą va iškišulį, kylį. Tai kol kas čia didelių pasiekimų nėra, bet kol ukrainiečiai juda. Aišku, jų tikslas yra išeiti į va šitą gynybinę liniją. Va čia kažkaip, va tai va linija stovi dabar, gynybinė. Ir ją pralaužti. Ja pralaužus, jau tada bus ukrainiečiam lengviau judėti. Tai judėti link Surovikino linijos. Jie čia dar yra nepralaužę Surovikino linijos, jeigu ką. Čia yra paramos gynybinė linija, kuris augo Surovikino liniją. Tai vat tikslas yra išeiti į Staromlinovką ir tada jau judėti link Surovikino linijos ir greičiausiai ją bandys laužti būtent kažkur šitoj vietoj. Sakau, sunku pasakyti, nes čia reikės dar laukti krypties, į kurią judės. Kol kas tikslas yra būtent išeiti į Staromlinovką. Toliau mes judam Rabotino kryptimi. Sakau, situacija šiandien pakitus yra, informacija yra tokia, kad ukrainiečiai tikrai pralaužė Verbovojas gynybą. Tai čia yra pralaužta, bet kol kas tas pralaužimas reiškia, jie pralaužė į kažkur verdą mūšį glumojotės Verbovoja arba už Verbovojas. Ir jie nėra ukrainiečiai dar nėra įsitvirtinę. Kai jie įsitvirtins, at bus viena para arba dvi, tada mes matom pakitimų žemėlapį. Sakau, čia kol kas nedidelis prasiveržimas, bet jeigu jie pralaužė Verbovoją, čia buvo labai stiprus gynybinis mazgas, tai, sakykime, atsidarys jau jiems duris, kur, kaip sakau, duris, vartai, pirmiausiai turės judėti link Novofedorovkos ir tada Lugivską, sakyčiau, vat kažkas va taip turėtų. Šitą kampą jie turėtų valyti, išvalyti ir tada jau plasdarmas būtų kaip ir paruoštas, sakykime, praplėstas, kurį galėtų toliau, kuriame galėtų toliau vykdyti užduotis į gilumą. Nes dabar šiam momentui jų didžiausia bėda yra flangai, tai yra būtent šitas flangas, sakykime, ukrainiečių kairysis. Ir dešinysis. Nes čia rašistai įmetė savo pastiprinimus, pasirodė informacija, kad įmetė kaip ir 18 armija ir 25.
Kas kišiausia, 25 buvo pirmiausia mesta į Kupiansko kryptį, atsimenot, aš prieš savaitę ar dvi kažkur minėjau. Jeigu neklysiu, prieš dvi savaitės pirmą kartą paminėjau apie Kupiansko kryptį esančią 25 armiją, tai dabar jos dalį permesdinė čianai, kad ukrainiečiams neleisti išplėsti flango. Tai yra pagrindinė užduotis. Aišku, čia yra viena desantinė divizija, 76 ir 7 desantinis pulkas šitoj pusėje ginasi ir daro puolimus, nes šiai dienai pagrindinės puolamosios pajėgos išlieka vis dėlto desantiniai daliniai tiek iš vienos pusės, tiek iš kitos pusės. Tai, sakykime, situacija tokia, kad iki lietų, kas bus padaryta, tos pozicijos ir įsišaldys praktiškai. Kai prasidės lietų sezonas, prasidės artilerinis karas, ta prasme, grinai vyks artileriniai dueliai ir pėstininkų mūšiai sustos. Aišku, galbūt viena kita pozicija bus perimta, atkovota, bet nebus kažkokių intensyvių didelių kovų. Šiam momentui, vėlgi, ukrainiečiai dar pamiršau pasakyti, kad pajudėjo Novo Prokopivkos kryptimi, bet ten labai nedaug jie pajudėjo į priekį, vat laikroduką tuoj vėl paleisiu, galit pažiūrėti, kad atmuštos kelios pozicijos, tiesiog lengvas pajudėjimas yra į priekį. Viskas, tai vat čia yra mūšiai verdami, nes tiklas yra Novo Prokopivka, tai vieni daliniai daro pralaužimą būtent šitoj kryptyje. Einant iš šitos pusės, o kiti juda iš šitos pusės. Ir nesivėlė į pačią, kaktomušą nesivėlė į mūšius pačioje Novo Prokopivkoje. Aišku, tikslas yra Sulotka Balka, pralaužti Surovikino šinai liniją ir praplėsti tiksliau vėlgi tą patį placdarmą, iš kurio vykdyti puolimą Takmako kryptimi. Sakau, šiais metais aš kol kas sunkiai įsivaizduoju, kaip jie pasieks Melitopolį, tai geriausio atveju Takmakas tokiu tempu, ką jie daro. Tai britiška taktika, lėta, prasigraužimas, graužimasis per linijas ir judėjimas į priekį. Čia, kai sakau, daug nieko kito nepadarysi, nes ukrainiečiai neturi pakankamai pajėgumų, jau irgi yra išsekusios pajėgos, pasrašysius dar labiau yra išsekusios, toliau rašystai šitoj krypti, sakykime, pietų kryptyje praradę yra artilerija. Ukrainiečiai puikiai dirba su kontrbaterinės priemonės artilerijoje. Praktiškai dabar jau pasiekti yra rekordas, man atrodo, 42 ar 45 artilerinės sistemos sunaikintos per parą. Šiaip vidutiniškai jau dabar yra apie 35-37 artilerinės sistemos, tai yra rezultatas geras. Rašistai praranda, ne tik, kad trūkumą turi šaudmenų, bet jau praranda didelį kiekį ir artilerijos. Taip pat čia puikiai pasirodė, kai aš buvau piktas ant FPV dronų, kad sakau, jie rezultatą nepadaro, pradėjo dronai naikinti artilerijos sistemas, pagaliau rado, kur juos pritaikyti, bet jie yra labai stipriai tuninguoti, nes skrenda, įsivaizduokim, kad mažiausiai 16 km. Nuo 10 iki 16 km jie dirba. Nuo nulio, reiškia, turi būti retransliatoriai išstatyti, pakelti ore, daug niuansų ten ir matosi, kad dirba rebas, nes yra video trūkdžiai ir taip toliau, taip toliau. Tai, bet rezultatas yra geras, ukrainiečiai dirba, daro rezultatą, su kuriuo galima ir sveikinti. Aišku, sakau, mūšiai kol kas mano manimu yra įstrigiai, įsišaldė, nes dėl ukrainiečių pajėgumų trūkumo. Aišku, vėlgi sunku spręsti, kai sakau, pajėgumų trūkumo, todėl, kad juos reikia jau keisti, va, tos priekinius dalinius palsėjusiais daliniais, daryti rotaciją, bet kol kas to dalyko jie nedaro, rezervą matomai Zalužnis saugo būtent suduoti tam smūgiui tinkamų momentų ir bando išlaikyti tuos dalinius parengtyje, kad rusai kol kas tikrai nežino, kurioje vietoje bus tas tikrasis puolimas. Ir aš manau, kad ukrainiečiai tą dalyką padarys greitai, blitzkrieg principu, kai dėl to yra šis taimėtas iš vienos pusės į kitas, pėdami, kad čia ir čia yra būtent puolimo kryptis, bet kol kas mes jos negalime pasakyti, kur yra pagrindinė puolimo kryptis. Tai aš įsivaizduoju, kad tikrai dar ten turėtų būti apie kokias nuo 5 iki 8 brigadų, kurios dar nebuvo įvestos į mūšius ir jų dekomplektavimas, aprūmas vyko šiuo metu, tuo labiau, kad ir Abramsai atvyksta, aš manau, Abramsai neveltui atvyksta tokiu laiku, nes ten jau atvyksta ekipažai, su ekipažais paruoštais, tai praktiškai jie iškart išeis į mūšio liniją.
Tai įsivaizduoju, kad tai ir bus šiai dienai mūsų geležinis vadinamas kumštis, ką jie bandys tai padaryti. Kurioje kryptyje kol kas turiu nuojautą, bet pasilaikysiu aš prie savęs, nes, kai sako, kartais reiktų patylėti. Aišku, krypčių yra daug. Šiai dienai galima ir Luhanskė daryti iniciatyvą perimti, nes ten yra susilpnintos, tai būtų Charkovo operacijos pavyzdys. Matom, yra persvara iniciatyva, jau šiokia tokia yra būtent Bachmuto kryptyje, taip pat pietų kryptyje yra iniciatyva, aišku, čia yra rašistai permetę jėgas, bet yra daug trūkumo turi su ugnies gale. Taip pat galima puikiai sakyti, kad gali bandyti daryti prasiveržimą per Dniepro upę, daryti perkelas, nes 75% salų kontroliuojami yra ukrainiečių, tai būtent Dniepro deltoje va šitoje, ką matote, yra kontroliuojama ukrainiečių. Tai vėlgi, sakau, sunku pasakyti, kaip, kur darys tą visą prasilaužimą. Aišku, kariškai mąstant, tai čia turbūt lengviausiai būtų daryti prasiveržimą būtent ties Kachovka ir judėti Geničeską arba Chersonę link Armensko ir uždaryti Krymo pusiaslį. Bet, sakau, čia yra karyba ir atspėti, kas kaip padarys, kol kas, manau, palikime mėnesio bėgių ir mes pamatysim realų gerą gražų rezultatą. Aš tikiu jais. Nu, dėl ko tikiu? Todėl, kad tikrai žinau, ką jie daro. Aišku, galbūt nedirba taip, kaip turėtų dirbti taktiškai, bet jie turi gerą patriotiškumo jausmą. Ir neturi jokio nusivylimo. Nori judėti į priekį, nori atkovoti teritorijas ir rašysus išstumti iš savo žemę. Tai tiek šiandieną. Norėčiau padėkoti visiems, kas dar kartą prisijungėt prie kanalo, kas spaudžiat like, kas rašot komentarus, vienokius ar kitokius. Jeigu yra įdomus klausimai, juos tikrai atsakysiu. Man įdomus klausimai, aš arba matau, kad tikrai verti dėmesio. Į kvailus klausimus aš neatsakau ir neatsakinėsiu, tiesiog ignoruosiu. O taip pat kviečiu, jeigu matot, kad yra verta prisidėti, prisidėkit per Contribee platformą, tai parodo jūsų dėmesį, kad projektas juda teisinga kryptimi lygiai taip pat. Tai iki sekančios apžvalgos. Tiksliau, iki rytojaus, nes rytoj darysiu savaitės apžvalgą, kas įvyko per savaitę.